Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikina Straseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Ryt Valentino diena. Kaip ją švesite? Įkalinti ledo kelyje, šienlaukio ir gilių gyventojai. Garsus tautodailininkas savo darbais puošia jau ir mūsų krašto istorijos muziejų. Trečiojo amžiaus universiteto nariai klausėsi žymios profesorės gydytojos paskaitos. Jei Lietuvos gyventojus vis dar į kumštį suspaudęs laiko gripas, tai Viduklės seniūnijos Šienlaukio ir Gilių kaimų gyventojus ledu pavirtęs kelias. Sekmadienį paskambinęs tų vietų gyventojas pasakojo, kad jau trūko kantrybė. Kur tai regėta, kad nuo slidaus kelio į griovį nuslysta net traktorius. O šiuo keliu kiekvieną dieną žmonės važiuoja į darbą, vaikai į mokyklą. Teisėtai pasipiktinės Šienlaukio kaimo gyventojas klausė, ar reikia, kad vaikų autobusas į griovį nuvažiuotų, kad galų gale kas nors pabarstytų šį kelią. Viduklės seniūnijos seniūnas, atsakydamas į šio gyventojo klausimą, turėjo nenuginčiamą argumentą, šis kelias nesavivaldybinis. Tai regioninis kelias. Na, visų pirma, aš manau, kad jūs kalbate apie kelią, kuris jungia Viduklę Šienlaukį ir tą kelią prižiūri Kauno regioniniai keliai. Aš pats kreipiausi į regioninius kelius ir man paaiškino, kad jeigu tuo keliu per parą nepravažiuoja 1000 automobilių, jisai nepriklauso tai kategorijai, kur būtų barstoma. Dėl to aš tik tai ir čia šiuo atveju problema tame, kad, na, matyt, valstybė neturi tiek pinigų, kad galėtų visus tokius vat, kelius pabarstyti su smėliu ir druskos mišiniu. Man tik tai tiek pavyko susitart, man pažadėjo, kad kaip šiandien pažadėjo inžinierius Bernotas, kad atveš bent jau papils ant sankryžėlių smėlio to druskos mišinio ir mes patys savo jėgomis pasibarstysim tose pavojingiausiose vietose būtent tą mišinį, kad tą ledą kažkiek tai nutirpint. Mhm. Tai va, o šiaip tai tikrai, nu, yra sudėtinga. Ir tik tai patarčiau pasirinkti saugų greitį, važinėti su techniškai tvarkingu automobiliu. Ir va, tai tokia yra situacija. Bet tai, kad žmonės ten, sakykime, kalbinti žmonės, kurie skambina, pasako, kad net traktorius važiuodamas 20 km per valandą greičiu sugebėjo griovį nuvažiuoti. Tai tiesiog, ar tikrai ten nepravažiuoja 1000 automobilių? Na, tiesiog galbūt galėtum, nu... Šventos melas. Šiuo atveju ne mes nustatinėjom, man atrodo, ten regioniniai keliai, kadangi jie prižiūri, jiems priklauso to kelią prižiūrėti, tai jie matyti yra ir išskaičiavę kažkokias tai formulės ir taip toliau, kad mat, tas kelias būtent tik tai tokio intensyvumo ir mat, jam tik tokios suteiktos sąlygos, ta prasme, jį prižiūrėti, tvarkyti. O jeigu seniūnija, sakykime, būtų savo lėšomis pabarščiusi tą kelią, kiek būtų kainavę ir kodėl galbūt reikėjo priimti tokį sprendimą, visgi vaikai važiuoja? Aš suprantu, kad yra sudėtinga situacija, bet seniūnija mes irgi turim labai ribotą biudžetą. Biudžetas dar šiais metais nepatvirtintas, nežinom, kiek gausim pinigėlių. Na, tai vienas dalykas, antras dalykas, mes turim ir miestelį tokių vietų, kur tikrai irgi labai slidi danga, bet irgi pagal galimybės imam, sakykim, tą patį smėlio mišinį, vat, su visom naudingų darbais, atliekančių žmonės, vat, pabarstom ir taip toliau, kad kuo mažiau mums sąnaudotum. Iš tikrųjų taupom pinigėlius, nes jų tiek neturim, kad galėtumėm bet kada, bet kur pasiūs techniką, kuri brangiai kainuoja. Jeigu šitame kelio ruožė žuvų žmonės nuvažiuos į griovį, sakykime, vaikų autobusas, kas liks kaltas? Žmonės labai paprastai uždavė klausimą, tada pabarstys, kada kas nors mirs? Aš dar kartą sakau, kad šitoje vietoje kaltų ieškoti pirmiausia, aišku, reikia pačiam saugotis ir stengtis saugiai važiuoti su techniškai tvarkingu automobiliu. Vienas dalykas, antras dalykas, kas liks kaltas. Nu, šiuo atveju aš gal nenoriu nieko sakyti, bet nu, tiesiog vyriausybė yra sudaryta tokia nepalanki pinigų paskirstimo sistema, vat būtent, kad tokius kelius prižiūrėti, kaimo kelius. Aš, kiek žinau, Respublikoje yra visas dėmesys daugiausiai į autostradą, o šitiems paprastiems rajoniniams keliams, o ypatingai dar tokios žemesnės tos klasės, kur mažesnio intensyvumo, nu, vat jiems tik tai tokios sąlygos sudarytos prižiūrėti. Ir čia regioniniai keliai turėtų jums atsakyti į šitą klausimą tiksliau, smulkiau ir aiškiau.
Į televiziją kreipiasi žmogus, sakė, kad gaila, jog rajono meras ne Šienlaukio ar Gilių kaime gyvena, nes tada tikrai kelias būtų pabarstytas ir tikriausiai niekas net nesvarstytų, regioninės jis ar rajoninės reikšmės. O rezumuojant, ten gyvena 600-700 mūsų rajono gyventojų. Tad, mėlyjeji, kai artės eiliniai rinkimai, jūs agituojantiems ir pasakykite, kad esate ne šio rajono gyventojai, o regioninio kelio. Ryt Valentino diena. Vieniems tai komercinio pobūdžio šventė, dar viena proga išleisti pinigus nepanuotams pirkiniams. Kitiems tai puikia galimybė daugiau dėmesio skirti mylimam žmogui. Pernai didelio dėmesio sulaukė renginys Valentino laiškai, kuriame pirmoji smuiku, tiksliau gitara, griežė Šiluvos klebonas Erastas Murauskas. Savo nuoširdumu sugebantis surasti kelią tiek į jauną, tiek ir į pavargusią ir sužvarbusią širdį. Na, kaip pirmiausiai, žiūrim, iš kur jinai atsirado, taip kaip iš kur, kas tas Santa Klausas. Tai irgi buvo Miros vyskupas, kuris darė tas karitatyvinę veiklą tiem visokim našlaičiam, kuriem iš tikrųjų kalėdos, nu, kai aš kalėdoju, prisikraunu pilną tašę. Kad tai būtų tikrai kalėdos, kažką nunešt, palikt žmonėms. Grįžti dažniausiai su tuščia. Valentino diena tai irgi yra, tai buvo kunigas Valentinas, kuris sutokė du jaunus žmonės prieš jų tėvų valią, nes kaip patys puikiai suprantat, galų gale gal kas skaitėt šitą Romeo ir Džiulietą, irgi žinot, kad ten tėvai pjovėsi, giminės pjovėsi, ne už nieką nebūtų leidę tiem vaikams susituokti. Yra buvo tokių kunigų, kurie iš tiesų visą tai darė. Dievas sukūrė vyrą ir moterį, ir jeigu žmonės vienas kitą myli, jeigu jų širdys rezonuoja, pirmin. Jeigu jie turi vienas kitam kantrybės ir iš tikrųjų nori senatvėje keisti vienas kitam pampersus, tai kodėlgi ne? Tada viskas. Štai ir buvo tas kunigas, kuris paskui, aišku, buvo nubaustas, nes tokia savivalė, manot, visais laikais buvo nepriimtama pasauliui. Tėvai turėjo savo pretenzijų, paskui, aišku, reiškia ir bažnyčiai, ir viskam, ir tas kunigas susilaukė labai gana griežtos bausmės, kadangi jis visų pirmiausiai žiūrėjo žmonių širdžių. Kristus tą patį skelbė. Tai, žodžiu, ta prasme šita šventė yra tikrai visai krikščioniška, nors jis sutampa irgi su tokiu Kirilas ir Metodijus, tie du žmonės, kurie nešė į slavų tautas krikščionybę, tą pačią dieną tiesiog. Tai sutapimas toksai, kad čia tie du broliai, kurie nešė į slavų tautas krikščionybę, irgi buvo nukankinti tą pačią dieną. Taigi, bažnyčios yra tokia misija, kad iš tiesų tas jaunas žmogus, jis atrastų, kas yra meilė. Kas yra seksas, tai žinot, informacijos dabar įlindus į televiziją, dar kur nors yra N plus K. Kiek tai nori ir dar daugiau, net neapžiosi. Bet vat, kas yra tikroji meilė, kaip, žinot, vienas profesorius taip ir pasakė, sako, jam ten kažkas komplimentus metė per seksualinės etikos paskaitą, tai sako, taip, sako, kas yra patinas ir patelė, jūs žinot, bet kas yra vyras ir moteris, sako, gal kada nors ir sužinosit, nes tai yra tikrai ne tas pats. Kaip būt patinu šitoj visuomenė ir patelė, tai čia, taip sakant, mes informacijos turim pilna, bet kaip būti vyru ir moterimi, tikrai to žodžio prasme, pilnai to žodžio prasme, kur pilnatvė vyro yra tėvystė, o motinos yra motinystė. Tai yra tie tas dalykas, kuris paskui, kuriuo gali mėgautis ir senatvėj. O kiek tu savo ten tą geometriją gali mėgauti? Žinot, nu, duok dievę, kai kam pasiseko, kai kam po antro, trečio gimdymo viskas jau. O kai kam negimdyti nereikia, iš karto ten viskas pradeda irti, birėti nuo kažkur nuo 20 metų ar nuo kiek. Biologai bent jau taip sako. Tai va, ir nori bažnyčia, kad tie jauni žmonės atrastų vienas kitam ir pagarbą, ir supratimą, na ir kaip meilės himnas, apaštalas Paulius yra parašęs meilę himnui, himną meiliai, sako, visų pirmiausiai meilė bus kantri, maloninga, jinai sugebės priimti kitą žmogų tokį, koks jis yra, netrokš perkeisti pagal savo norus, bet išmoks gerbti jį tokį, koks jis yra. Bet tai, jeigu šitoks įsiklausimas ateina, tai žinot, kaip ir neseniai teko vieną močitę palaidojau, po mėnesio ir senukas iškeliavo, nes jis tiesiog jau nebematė prasmės. Kaip mes santuokos metu sakom, du tapo vienu kūnu. Ir tai yra realybė. Ir ne tik kūnu, visa širdimi. Žmogus jau nebemato paskui prasmės, nes ta žmogus įprasmino jo gyvenimą. Ir tai yra nuostabu. Viską džiaugsmus ir, taip sakant, daugint dvigubai, o skausmu dalintis dvigubai, jeigu tu turi su kuo, tai įsivaizduokit gyvenimo kokybė, kaip pagerėja. Du įtapusė, keturis kart kokybė pagerėja. Dievas duoda tą dovaną. Tai kodėl jos nepasimt, kodėl jos visos gyvenime neišsemt. Dievas įduoda ir puiku, jeigu iš tiesų vienas kitą taip gali susitikti. Tai va, bažnyčia ir daro dabar, pernai darė Valentino dieną,
buvo Kaune, Valentino diena kitaip. Šiemet ir mes Raseiniuose darėm, šiemet Valentino dienos Kaune nedaro, kadangi bus jaunimo dienos, tai nenori, kad du tokie milžiniški renginiai būtų, nes didelių ir pajėgų reikia. Taip, bet mes Raseiniuose darysim tą Valentino dieną, kad vis tiek iš tiesų na, galėtų susigaudytų, atsikrapštytų jauni žmonės, kad nu, nesusigadintų savo gyvenimą, kad galėtų mėgautis. Kristus taip pasakė, noriu, kad turėtumėt gyvenimą, kad jos būtų apsčiai, kad galėtumėt mėgautis, juk ir seksualumas galų galėtų yra Dievo dovana. Dievo dovana žmogui, tik juo reikia teisingai naudotis, kaip, pavyzdžiui, atominė energija, galima žiūrėti, visą ką daryti. Aguonos, galima kalėdom išvirti padaryti aguonpinį, o galima, taip sakant, tas galvukės prapiovas, kokį trūčio pasidaryti ir, taip sakant, susigadinti savo gyvenimą. Taigi va patys įvairiausi dalykai. Tai kalbant apie vasario 14-osios renginį, ne, kultūros centre, ar tėvai gali išleisti nebijodami savo vaikus į renginį ir, sakykime, galbūt irgi, galbūt yra visuomenė truputėlį jau ir persisotinus, ar ne, raudonom širdelėm ir ta komercinė pusė šitos šventės Valentino dienos. Na, kas ten vyks, kas ten bus, kas ten yra planuojama? Na, norim, kad iš tiesų tie žmonės patirtų ir kažką truputį daugiau, kad tai būtų iš tiesų penas jų sielai praplėstų galų galę jų akiratį šitoje srityje. Na, pradėtų matyti galų galę ne tik tai žmogų, ne tik tai kaip psichosomatinė būtybė, bet kaip ir ta dvasinė trečias matmo atsivertų, nes meilėje tai įvyksta. Žinau, kad atvažiuoju iš Klaipėdos, bus spektaklis, paskui rodys mūsiškiai Raseinių, Svajoklio mėgėjiškas bus irgi spektakliukas, kažkoks tai trumpas. Paskui šlovinsim, bus šlovinimo giesmės, kas norės galės įsijungti. Žinau, kad dabartinis seminarijos rektorius Šiluvos paruošimojo kurso, atrodo, kad liktai jis irgi dalinsi savo įžvalgom, patirtimi. Žinot, na, mums tenka iš tiesų susitikti daug ir vaikų, ir suaugusių, ir jaunų, ir įsiskyrusių, ir pobartinis sindromas, ir visokios, ir meilė, nemeilė, ir visokios meilės istorijos, visko žodžiu. Ir paskui tad patirtimi, tiesiog paskui atsikrapštai tuos dalykus ir pradedi, ne teoretiškai, bet pradedi tai, kas būna gyvenime. Tiesiog imi, daliniesi ir matai tiesiog, žinau, kaip ir chirurgas, kuris yra daugiau kartų pjovęs, jis jau geriau gaudosi, negu tas, kuris iš to vadovėlio, manyčiau taip. Tai va, mes norim irgi tada pasidalinti su tuo, su jaunimu, visus saugusiais ir galų gale, kaip jiems saugusiem priimti, suprasti tą dabartinį jaunimą. Kad nebūtų konfliktai, bet būtų galų gale na šeimoje sutarimas. Vienas kitam ir pagarba, kad tėvai sugebėtų mylėti savo vaikus, dalinti tą dėmesį, supratimą, priėmimą, galų gale išmoktų girto, nieko neveikti. Nuo vaikai, tada ateina saugumo jausmas, o saugumo jausmas, tada tu esi laisvas. O jeigu laisvas, tada gali ir mylėti. Nes meilė ir vergystė tai tiesiog nu, neįmanomi dalykai. Vietoj plastikinių širdelių tikros širdies šiluma, tikras vertybės saugančių žmonių sambūris. Tokią alternatyvą Švento Valentino dienai jau antrus metus siūlo mūsų Raseinių kultūros centras. Šiemet be šiluviškio nuo širdžių giesmių suvirpinančių visas širdis, raseiniškiams siūlomas miuziklas apie Šventą Klarą Asižietę. Šviesa apšvietusi pasaulį. Renginį organizuoja Raseinių švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų parapija kartu su Raseinių kultūros centru. Praėjusią savaitę tau sveikos gyvensenos grupės nariams buvo skaitoma paskaita apie širdies ir kraujagyslių ligas. Tau studentų daugiausiai yra sveikos gyvensenos grupėje, o to priežastis, ko gero, rūpinimasis ir domėjimasis savo sveikata, kadangi ypatingai vyresnio amžiaus žmonių įvairūs negalavimai neplenkia. Rajono švietimo centro atvykusi viešnė iš Kauno mielai sutiko pravesti paskaitą apie širdies ir kraujagyslių ligas, paplitusias visame pasaulyje, kaip savo padėti sergant jomis arba kaip apsisaugoti, kad išvengti šių susirgimų. Aš atvykau iš Kauno, iš Lietuvos sveikatos mokslo universiteto, iš kardiologijos klinikos ir esu labai laiminga, kad yra tokia galimybė jūsų miesto ar jūsų regiono senjorams papasakoti apie pačią svarbiausią problemą Lietuvoje, tai yra širdies ir kraujagyslių ligų paplitimą, profilaktiką. Kai kurias gydymo naujienas ir paskatinti, kad savo sveikatai, bet kuriame amžiuje, reikia kreipti didžiulį dėmesį.
Sakykite, ar širdies ir kraujagyslių ligos yra paplitusios mūsų šalyje? Na, taip kaip ir visame pasaulyje, Lietuva nei kiek neatsiliekame, tai yra pagrindinė mirties priežastis. Yra širdies ir kraujagyslių ligos. O tarp širdies ir kraujagyslių ligų, tai turbūt dažniausiai yra išeminė liga. Tai yra miokardo infarktas, tai yra insultas, tai yra periferinių kraujagyslių lygos. Ir tiesiog nuo jų aktyvios profilaktikos, kurią reikėtų pradėti ne senjorams, bet įpareigoti senjorus, kad jie pradėtų mokyti anūkus, vaikus ir, aišku, patys kreiptų dėmesį, mes galime atitolinti tą lygą, kurią įvardiname kaip epidemija šiuo metu mūsų visuomenėje. Gydytoja teigia, kad mielai sutiko atvykti mūsų kraštą ir pabendrauti su šio universiteto studentais. O tai, kad yra tokia mokymosi atšaka ir tai, kad vyresnio amžiaus žmonės turi galimybę išmokti ar sužinoti kažką naujo, yra labai džiugu. Sakykite, profesore, kokia jūsų nuomonė apie, kad trečiojo amžiaus universiteto, jos narius, kaip matome, sveikos gyvensinos grupė yra labai gausi ir kokia jūsų pozicija? Pozicija tik tai labai teigiama. Aš labai džiaugiuosi, aš sveikinu ir skatinu, kad žmogus baigia savo tokią aktyvę, galbūt pasakyčiau, veiklą, neusidarytų namuose, nepaskestų savo problemose naminėse, kad jis tikrai bendrautų, kad jis siektų sveikatos, kad būtų geros nuotaikos, nes gera nuotaika tai yra viena iš pagalbininkių būti sveikiem ir ilgamžiem. Nuo sausio 21 dienos Raseinių krašto istorijos muziejuje veikia tautodailininko, skulptoriaus ir drožėjo Kazimiero Martinaičio paroda. Apsilankius parodoje, į akis iškart krinta nepaprastai gražūs, spalvingi ir masyvūs autoriaus darbai. Ko gero, kiekvienas pastebės tai, kad šių kūrinių tematika – religija. Visur vaizduojamas Kristus, jo motina švenčiausiai mergelė Marija. Pasak muziejininkės, šiuose darbuose daugiau vyrauja šeimos idilės tematika. Mes džiaugiamės turėdami Kazimiero Martinaičio parodą skulptūrų. Tai muziejuje tokia patirtis, kad prieš tai buvo taip pat Teresijos paroda Adolfo ir išskirtinė tuo, kad tai yra daug maž monumentalesnė ir atvaizduojanti Kristaus gyvenimą scenose. Bet norime pasakyti, kad tikrai labai šiltas ir artimas šeimai. Menininkas ir darbuose galime pamatyti tokį žemišką grožį. Net ir skulptūros yra dažytos natūraliais gamtos potėpiais ir tai dar kartelį rodo, kad autorius tiesiog stengiasi tai pavaizduoti lyg grafikos paveikslai, lyg tapybos paveikslai, lyg mažieji skulptūros darbai interjere. Jie tikrai yra labai dekoratyvus, gražus, puošnus. Ir be abejo, galima jį pasistatyti ne tik bažnyčiose, bet ir vat, tiesiog savo kažkokiose dvasinėse erdvėse. Taip pat buvo skulptoriaus Adolfo Teresos paroda. Šiek tiek panaši, šiek tiek skirtinga. Galbūt kokie panašumai, kokie skirtumai tarp šių dviejų autorių kūrybos jūs išvelgiate? Didžiausias yra pranašumas tame, kad šis autorius galbūt daugiau vaizduoja pačio šventos šeimos gyvenimą, o Teresijos gilinosi į tiesiog biblijinius siužetus, į visą mitologinį pasaulį, kaip jūs atsimenate, ir pasaulio sutvėrimą, ar Pranciškaus gyvenimą. Tad čia galime pamatyti mažojo Kristaus gyvenimą, Kristaus krikštą ar atgimimą. Noriu pasakyti, kad iš tikrųjų labai gražus yra medžio darbai ir kaip mes žinome, kad mūsų Šiluvos kryžių kelyje yra jo darbai, tad kviestumėm tikrai pamatyti dar arčiau šį autorių, pastebėti jo vaizduojamą Marijos ar Kristaus kančią, nes siužetiniuose bareljefuose, kas yra iš tikrųjų labai autentiška, labai labai gražiai atskleidžiamas detalės religinės, tai ir vynogės, ir ženklai, ir saulė, ir tie tokie simboliai religiniai ir mums visiems labai gerai žinomi. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome paruošę šiam kartui. Nuo naujausios Raseinių krašto televizijos žinios jau rytoj 18 val.